Dabar esame Anykščių geležinkelio stotyje, bet manoma, kad jinai yra pastatyta prieš 123 metus. Ir iš tokių įdomesnių dalykų yra išlikę originalios grindų plytelės. Čia yra 123 metai, kaip koks ilgaamžiškumas. Kadaise jos buvo visos spalvotos, o šitoje vietoje matosi spalvos plytelė. Ir čia daugybę metų buvo pertvara, kažkokios lentynos, žmonės nevaikščiojo ir neištrynė spalvų. O pravaikščiojo viską nutrynė ir vietomis išminė duobes. Manoma, kad čia praėjo kokie 3 milijonai keleivių ir praeivių. Ir kiekvieną dieną tas skaičius didėja ir didėja, ir tos plytelės vis trinasi ir trinasi. Čia dar senoviniai suolai įvairūs, lentelė tablica iš sovietinių laikų. Ten surašyta, kiek kainuodavo bilietai į didesnės Lietuvos ir Sovietų Sąjungos stotis. Tai matote, pavyzdžiui, į Sočį buvo galima nuvažiuoti už 15 rublių, o į Vilnių už 5 rublius. Nes važiuodavo ratais, jau nebebuvo čia, kai padaryta buvo šita lentelė, tai jau eismo per Švenčionėlius nebebuvo. Važiuodavo per Panevėžį ir Daugpilį arba Radviliškį. Tolimiausias kampelis yra Vladivostokas, tai iki Vladivostoko 10 330 km ir kainuodavo bilietas 51 rublį. Tai tuo metu, kuo toliau važiuoji, tuo pigiau tau kainuoja kilometras, 100 km. Kelionė 10 parų užtrukdavo, taigi toks įdomus pasivažinėjimas. Ir nusipirkęs bilietą mūsų stoties kasoje, galėjai su tuo bilietu lipti iš vieno traukinio į kitą, jį atsižymėti ir kaip tranzitinis keleivis tu turėdavai visą laiką pirmumą, sėsdamas į naują traukinį. Pinigai dar per 100 metų 10 kartų pasikeitė pinigai, todėl mes negalime būti labai turtingi, vos tik tai žmonės susikrauna pinigų, prasideda tuo reformos karas. Kai vedė geležinkeliai buvo caro laikų rubliai tokie. Juos tiesiog sunaikino pirmasis pasaulinis karas, nes vokiečiai atėjus leido savo pinigus. Paskui buvo lietuviški litai, paskui rusai atėjo su savo rubliais, tada greitai atėjo vokiečiai su savo reicho markėmis. Dar vėliau rusai vėl grįžo, keitė tuos savo rublius gal 3 ar 4 kartus, kol galiausiai lietuviški pirmieji pinigai, vagnorkiai, žvėriukai, talonai ir litai, kuriuos išmainėme į eurus. Senoviniai bilietai kartoniniai buvo, o jau po 90 metų pardavinėjo tokius paprastus bilietėlius. Stoties viršininkas Jonas Bieliauskas, žmogus, kuris sugebėjo išsilaikyti savo viršininko poste net 50 metų, tai yra neįtikėtina ir galima pavadinti netgi Europos rekordu. Tai žmogus buvo ir protingas, ir gudrus, ir lankstus, ir sumanus. Ir įdomiausia, kad jis gyveno šito pastato stoties 2. aukšte. Todėl ateiti į darbą labai mažai reikėdavo jam pastangų. Tiesiog nusileisdavo žemyn laiptais ir patekdavo į darbą. Ir stoties viršininko kabinetas. Įrengtas senoviniu stiliumi. Taigi, stoties viršininko kabinetas, čia tokia aplinka pabandyta atkurti kaip tarpukario laikais, tai matome herbą lietuvišką optimistinį, kur žirgas su pakelta uodega, ir Vytautas Didysis, tai mūsų valdovas, kuris buvo išplėtęs Lietuvą nuo Baltijos iki Juodosios jūros, ir buvo imperija, ir po jo mirties, po Vytauto Didžiojo, ta imperija palengva sunyko, ir galiausiai mes patekom į Rusijos imperiją, ir mūsų geležinkelis buvo nutiestas valdant carą Nikolajų II, tai yra tokia caro laikų produktas. Ir po to, aišku, nepriklausoma Lietuva buvo, tai šita aplinka yra nepriklausomos Lietuvos geležinkelio viršininko kabineto. Radijo imtuvas Philips, kad viršininkas galėtų paklausyti žinių ir muzikos. Ir telefonu skambindavo šitaip, 3 kartus spausdavo svirtelę. Tada telefonų stotyje atsiliepdavo telefonistė, kurios ir paprašydavo viršininkas sujungti su kitu viršininku ar kitu reikalingu žmogumi. Tarnybinis telefonas
skylamušiai, rašaliniai rašalų, sugertuvas, čia dar visokiausių dokumentų, senovinių bilietų turime. Taip pat kėdė LG Lietuvos geležinkeliai, parašyta, tiksliau LG Lietuvos geležinkeliai, tai originali stoties viršininko kėdė. Galima net pabandyti patogi ta kėdė sėdėti. Ir šveicariškas laikrodis Moser kompanija. Lietuvos geležinkelio stotis buvo aprūpintos šveicariškais laikrodžiais, todėl traukiniai važinėdavo labai tiksliai. Įdomu, kad ta kompanija ir iki šiol gamina labai gerus laikrodžius. Tai tiek žinių.